Nes lentelės apačioje žengiančios komandos Nevėžis, Dzūkija bei Šiaulių Šiauliai. Tad šiandieną reikia saugoti kamuolį Utenos Juventusui ir be abejo tokie rezultatyvūs perdavimai ir toks užtikrintas žaidimas kaip šios atakos metu Neptūno treneriui Martynas Mažeika. Įstringa tarp trijų Juventus krepšininkų. Žengti į aikštę, Dainius Šalingas vis dar ant parketo, Džemaras Diksas. Puikiai beje žaidęs prieš Atėnų AEK krepšinio klubą, čia dar vienas jo rezultatyvus perdavimas. Ir prieš AEK Graikijoje Džemaras Diksas surinko 7 buvo taiklius, Vasilius. Kairė ranka, metimas netaiklus, Čepukaitis kaunasi po krepšiu. Įsumanimas, Girdžiūnas nusprendė imtis iniciatyvos, sprendimas nepasiteisino. O čia tuo tarpu Čepukaitis ima kamuolį po varžovų krepšiu, užimtų aukštesnę vietą negu Utenos Juventus klubas. Na, Juventus netgi abu kartu įveikus Neptūną nebūtinai pavyks suturėti tarpusavio pranašumo, nes iš tikrųjų klaipėdiečiai turi neblogą tarpusavio taškų skirtumą. Čia Švyturio arenoje laimėtų žmonių, kurie galėtų nutraukti tą tritaškių badą. Valdas Vasilius Vaidui Čepukaičiui paskutinę akimirką atiduoda perdavimą ir taškus vidurio polėsta. Savo vos antrąjį rezultatyvų perdavimą, tačiau Neptūnas turi didžiausią persvarą šiose rungtynėse. Čia pat jie mažina Vaidas Čepukaitis. Taškai panašu. Gerais Grantas Martynui Mažeikai, ten daug aukštų varžovų, Mažeikai sunku. Ir kamuolį jis galiausiai praranda, po to dar ir nesusivaldo, prasižengia. Tai reiškia, kad bus metami baudų metimai. Penktoji komandinė Klaipėdos Neptūno pražanga. Martynas Mažeika čia kovingai bandė išmušti kamuolį iš Vaido Čepukaičio rankų. Ta frustracijos pražanga, kai prarandi kamuolį ir norščiausiai dovanėlę varžovui. Vaidas Čepukaitis, rezultatyviausias Juventus krepšininkas, pelno 11 tašką. Džemaras Diksas, na, dažnai žaidžiamas pikenrolo su Vaidu Čepukaičiu, bet dažnai jis nesibaigia tiesioginių perdavimų vidurio polėjų. Sugriauna Neptūno gynybą. Čia ir Beliausko klaidas, lysta rungtynės iš rankų Klaipėdos Neptūnui. Dainius Adomaitis vieną minutės per trukėlį jau sudegino, dabar tikrai norėtų sudeginti ir antrąją. Vaidas Čepukaitis, 16-asis taškas šiandien ir negana to dar ir baudos metimą. Mes barzdotasis Utenos aukštaūgis, pražanga Mindaugui Kačinui. 7 taškai iš 10, kaip matote, baudų metimus metė 50% taiklumu ir dabar tą procentą dar pagerina. Vienas žvaigždės iškovojo sunkią pergalę prieš Kėdainių Nevėžį, 89-88. Kažkaip sugeba Valdas Vasilius įkišti kamuolį šalia buvusiam Vaidui Čepukaičiui ir tiesiog nesustabdomas darosi Juventus vidurio polėjas. Nors klubui Valdas Vasilius ima kamuolį už baudos aikštelės atšokus į ponę taiklaus komandos draugo metimo. Čia ir vėl Vaidas Čepukaitis. Tu turbūt juokauji, 21 Vaido Čepukaičio taškas jau dabar. Šarakauskas, Kačinas prašo kamuolio po krepšiu, pavėluotas perdavimas, arba atiduoti iš karto, arba jau laikyti kamuolį savo rankose, nes tai kainavo brangiai. O čia ir toliau Vaidas Čepukaitis tęsia savo įspūdingą pasirodymą. Džemaro Dikso rezultatyvus perka, bando atsakyti tuo pačiu. Metimas netiklus, kova dėl atšokusio kamuolio laimi Utena, perdavimas po krepšiu Džemaras Diksas, fantastiškas perdavimas, kur pridėtas taškas prie persvaros, prie pergalingos persvaros. O yra naudingas Utenos Juventus ekipai. Tai supranta ir Dainius Adomaitis. Niekam nebekelia Šalingą. Link krepčia Šulskis, šis Čepukaičiui Vytautai. Per Šarakauską. Tas čia dar sykį. Šulskis nepagailėjo perdavimo Čepukaičiui ir dėkoja komandos draugui.